свиданиемас прекю. Варо карту су банда. Бег уж горял ты ритоюс и посетил, шло весь валанда. Кали ир кала и калмас. Вена слауке не карис. Бет ей мастей ту ир венас. Nu ką, žiūriu, labai daug diskusijų dėl šitų reikalų. Nemažai spėlionių atviruose grupėse, kur įvairūs ekspertai reiškia savo nuomonę paremtą spėlionėmis, domuslais, kaip aš sakau, ten, švedžiuojimais kokiais nors, savo siauro supratimo rėmuose. Tai visų pirma čia, ir ant kitos priemonės mano. Čia vat yra ne numeris, ir čia va, šitas, ir šitas. Ne nuliai čia, ne skaičiai. Todėl numerį čia vadintis negali. Ir tą, ką aš ten atseit užpatentavau, ar ką, tai užpatentavau ne kaip numerį, ar ne kaip žodžių kombinacija kokia, o kaip visumą. Taip meno kūrinį. Visumui. Viską, ką jūs ant tos lentelės matot. Įskaitant ir šitą reikalą. Nes jūs ten tos vardinius perkantis iš sistemos už 500 ar už 1500, kai kas ten spėlioja, jūs negausit kol tokio dalyko. Pas jūs priverstinai bus at, tas zviesdačkas tavo, Eurosojuzo ir LT raidė. Ir būtinai jūsų at, at, numerį bus kokie nors ten skaičiai. Nebus. Jeigu vietoj O raidės, tai bus at, nulis. Tikrai bus. Vietoj I, tai greičiausiai bus vienetas. Nu ir panašiai. Tai at, nepainiokit tokių dalykų. O buvo taip. Jokas ima su tais numeriais, bet ką užsimaniau, užsidėsiu kokius plasmasinius atskardinius ir važinėsiu, nu tai jokio teisinio pagrindo nėra. Tai dabar toks, nu, dėdekai, nu, aš dabar būsiu, vat, išskirtinis toksai. Tai jeigu mes kiekvienas norim būti tais suverenais ir esam suverenai, tai reiškia, reikia rasti tokį būdą, kuris būtų priimtinas kiekvienam su tais numeriais važinėtis. Tokiais, nu, kaip pasakyti, išskirtiniais, identifikuojantis, kad būtų kaip mus, kaip žmogui priklausantį daiktą. Na. Vat, o ne ten koksai ten gyvas žmogus, ten vyras, numerio. Mašina gyvas vyras, nu, lėtesniai, blin. Labai, labai abejoju, ar jis gali užpatentuoti tuos žodžius, ką jis ten rašinėja ant šitų numerių, patent, nu, oficialiai užpatentuoti. Kad jis sako, čia mano intelektualinė nusavybė, aš kūriau. Ką tu kūri, ten iš civilinės metrikacijos, kad gyvas vyras ten paėmė. Negali nei užpatentuoti nieką, nu, sakau, tokius klausai tokie kaip peraugė mažvaikiai, kažkokie šneka, klėdės jūs daro, supranti, nu, tai gerai, darykit, bet tai čia, reik suprast, kad čia klaidinga informacija iš visų skleidžia, tai sakant, nu, jo, majo. Ir ką čia pasiginčiasi? Nu, vat iš diskusijos konteksto matau, kad tie, kurie klausinėja, nichrena nesupranta, supratimo neturi, kam tie atpažinimo ženklai, tom iš mano meno kūriniai, reikalingi, ką aš jais norėjau parodyti. Ir tie, kurie ten atsakinėja tos klausimus, irgi nichrena nesupranta, tik tai iš savo varpinės maždaug taip dėsto. Bet ir tai tas dėstymas visą laiką surištas su sistema, kur ir patys jie pakabinti ten yra. Per asmens kodus, per registrus visokius narių sąrašų ir taip toliau ir panašiai. Tai vat, iš to konteksto matau, kad mane, gyva vyra, bandoma prikabinti prie to numerio, o ne atvirkščiai tą numerį prie manęs, sakykime, nes ne aš atsiradau iš numerio, bet numeris atsirado iš manęs. Jų atsiradimo aplinkybės ten, techninės aplinkybės, tai neturi absoliučiai jokios reikšmės tam reikalui, kuriuo aš užsiimu ir tikslui, kuriuo aš siekiu. Tai vat, kaip sakiau, nepainiokit šito sąlyginai galima priskirti meno kūrinio atpažinimo ženklui su numeriu, kurį jūs bandot prie manęs pliusuoti, kuriuos jūs daugumoj turit ant savo automobilio, tai va ten jūsų valstybiniai identifikavimo numeriai ženklai. Pas mane tai yra, kaip sakiau, sąlyginai galima priskirti atpažinimo ženklai, bet tai yra meno kūrinys, autorizuotas mano intelektualinė nusavybė. Ir jeigu kam ten kelia juoką, tai tegu juokiasi, kaip aš sakau, juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis. Dabar dėl kažkokio teisinio pagrindo. Tas, kas liečia tokias temas ir
vartoja savoką, teisinis pagrindas, tai turėtų žinot, arba bent jau nurodyt, kokioj plotmėje kalba, kokios plotmės teisinio pagrindo ieškoti. Sisteminio teisinio pagrindo ten su visokiom, nu, pradedant ten konvencijom, konstitucijom, visokiom įstatymais, respublikiniais ar valstybiniais kokiais nors, ar apskritai plačiau paėmus, sakykim, prigimtinė teisė įmant, kur nėra jokių ten konstitucijų ir nėra ten įstatymų kažkokių, kuriuos sugalvoja susirinkę kokiam nors pastate. Kaip aš sakau, durnių laivą susirinkusi komandą su kapitonu sugalvoja va tokias taisyklės. Tai ta prigimtinė teisė, jinai neapsiriboja tais teisiniais pagrindais, kuriuos ten vienas bandė, nu tas tam, kuriam juoka ten kelia, tas, kuris bandė kad pateikti, kad nėra jokio teisinio pagrindo. Aš ir neieškojau teisinio pagrindo. Aš galiu iš viso nafik be jokių atpažinimo ženklų važinėtis ir tai būtų ne precedentas, nes nu, mačiau tam pačiam plačiai juošiam YouTube, Amerikoje precedentas jau buvo, ten be numerio važiavo ir policistai sustabdė ir liežuvis, jeigu teisingai pakabintas, pakalbėjo ir nuvažiavo savo toliau. Bet taupydamas savo laiką, nu, savo ir kitų, nes laikas tai yra vienintelis šioje matricai, neatstatomas resursas, tai vat, laikas, neatstatomas resursas šioje metrose. Aš užsidėjau tą vat, savo meno kūrinį, pagal kurį mane būtų galima atpažinti, kad vat, aš keliauju, judu vat, tos priemonės pagalba, naudodamasis tą priemonę, nevartodamas, bet naudodamasis tą priemonę, nes vyrai ir moteris naudojasi, yra naudotojai, o ne vartotojai, kaip ir kitam bandė kažkas painiot savokas. Ir sistemos reikteliams, ar pačiai sistemai atstovaujamai vat, skaitmeninių kamerų, kurios visų kelių šunkelių dabar prikabinėtas, manęs, kaip jie sako, identifikuotum, sako, atpažint, nėra kaip kitaip, kaip tik per kažkokį atpažinimo ženklą. Ant to, iš tą meno kūrinį, kurį aš priekiu čia ir susikabinu tik tai priemoniai daiktui, tiek kitai priemoniai daiktui, kurie yra mano nusavybė, čia dar atskiria tema, o ne taip kaip tiek vildena, turėdami tik teisę į nusavybę ir su tą teisę į nusavybę susijusius dalykus aptarinėja. Jau skit skirtumą. Tai va, tas ženklas, jeigu jį nu, skaityti, tai sakykime, ten užrašo tą lotyniškom raidėm ir lietuvių kalba, tai jis nėra vardininko linksnėje. Ir aš nesu tas daiktas. Ten yra parašyta kilmininko linksnėje. Kieno? Ko kieno? Jeigu žmogelis ten, kuriam juoka kelia, neskiria tų linksnių, tai čia jo problema. Galbūt spragos mokyklai buvo, lietuvių kalba praleidinėjo, iš pamokų lakstė. Tai va, tas ženklas nurodo, kieno tas daiktas yra, kieno nusavybė. Ir toliau jau dirba liežuvis, jeigu reikia su ko nors pilkavotis. Dėl to įrodinėjant ar paneiginėjant kažkieno teiginius ar savo tiesas. Tai va, dar vienas aspektas toksai. Nu ir man truputį nesuprantamas to, kuriam ją juoka kelia, tie vat dalykai ar irgi nepacituosiu. Nu, supratau, kad čia atsieit nerimtų vyrų reikalas, ne suverenų reikalas. Dar ten buvo komentarai keli, kad reikia kažkaip visiems susibendrintai tokį reikalą daryti, kad būtų galima atsiskirti nuo tos sistemos. Ir, nu, kažką panašiau, tai aš taip nelabai įsivaizduoju, kaip jūs galėtume tą padaryti, nebent vat, jūs ten aptarinėjantys ir tam, kuriam juoka kelia su savo visą tą bendruomenę, pasiimtumėt vieną bendrą kažkokį atpažinimo ženkliuką kaip bendruomenė, ne kaip individai kažkokie, bet kaip suverenas, kaip bendruomenė, suverenų bendruomenė, kaip vienas vienis, vienetas darinys, nedalomas, neatsiejamas. Ir jūs susidėtumėt tos atpažinimo ženklus savo visus vienodus. Ir vat galėtumėt būti kaip skrusdelynas, kaip spiečius koks, kaip bičio avilys kažkoks. Pagal tą atpažinimo ženklą atpažįstumas, nu, vat kaip vieno lastelio to darė. Mano gi atveju, kadangi aš nesu spiečius kažkoks, aš nesu spiečius darinys, mūsų yra nedaug bendraminčių ratelė, tai mes ir susikūrėm tokius meno kūrinius, kuriuose bent jau užrašas nesikartotų ir giminės gerbai tikrai jau nesikartoja, nes tai irgi yra intelektualinė nusavybė, apie tai yra paskelto. O jūs ten aptarinėjantis, ar turit kažkokius bent jau giminės gerbus, pagal kuriuos jūs būtų galima atpažinti, kaip sistema sako, identifikuoti, kurie giminiai jūs priklausot, ką? Ir kaip jūs juos pateikėt. O tai aš konkrečiai ant savo to atpažinimo ženklą, ant meno kūrinio įkomponavau, o būtent tą savo giminės gerbą. O pas jūs, vat, teisėjai nusavybę valdantis ir norintis pasigamintus
numerukus, tokius po 500 arba pusantro tūkstančio, kaip sakiau, mokinių. Jums nepavyks, nes kiek domėjomės, su bendraminčiais domėjomės, čia ne mano vieno, čia va reikalas šitas, mes kaip keliesia, kaip draugiška vat, komandėlė tokia, dirbom, rinkom informaciją ir čia ne vienos dienos reikalas ir prie to mes jiem, bent jau aš 2 metus mažiausiai jau. Tai vat jums nepavyks išvengti meliname laukelėje, vat, pagal standartą to numeruko. Tai melinam langelėje jums nepavyks išvengti tų žvaigždučių, kaip pasakau, tos Sonsas Vilzačiak, Evrosojūza, yra pačioje tos LT dviejų raidžių. Tai yra rodančių jūsų priklausomybę vat, tiem dviem dariniam, tai trastam ar komerciniam susivienimam, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Pas manęs to nėra. Ir čia anoks nusikaltimas. Nepriklausyti kažkam, jeigu aš pats nenoriu, sakykime. Aš priklausau pats savo ir savo giminiai, apie kurią ir skelbiu savo giminės gerbo, viešų, nu, tokio, nu, nedemonstravimo, bet parodymo. Atėjai, pasižiūrėjai ir matai, kad čia. Nu, jeigu nežinai, kokie giminiai priklauso, tai bent jau aišku, kad ne Evrosojūzu ir ne Lietuvos Respublikai tam komerciniai dariniai. Nu, tai va, dar va, toks va, aspektas. Ką čia dar? Nu, daug ten pliurpalų buvo, dabar visko neatsiminsiu. Kažkas ten dėl draudimų kažkokių ir taip toliau. Tai draudimas negarantuoja irgi, jeigu jūs įbakinsit kažkam. Užsiknisit ten tas. Ir tam, kam įbakinsit ir jūs užsiknisit su tais draudimais, kaip daugelio atveju rodo tie draudikai. Vienas dalykas įvertina žalą neadekvačiai. Ir vis tiek jūs turite eit kryžiaus kelius, kad įsimuštumėt tas tugrikus už padarytą žalą savo ar kitim. Taip kad geriau, nu, tvirčiau už savo paties garantijas nieko nėra, tikriausiai ant svieto. O savo pačių garantijas jūs žinot, tai nelakstykit kaip nuo pipelio nutrūkė gatvėm. Nu, yra tam tikros tos eismo taisyklės, susitarimai tokie, nu, elementariai, galbūt iš pagarbos kitiems tiems eismo dalyviams reikėtų jų ir laikytis, bent jau nedarant trukdžių žalos kitiems. Sakykime, važiuoja, mat, jūs važiuojate, tais automobilis, nu, važiuokit ramiai, kur jums reikia. Laikydamėsi tų taisyklių, ket. Aš judu, vykstu, keliauju, taip kaip man reikia. Nekeldamas pavojingų situacijų, nedarydamas kitiems žalos. Jeigu žalos nėra, tai nėra pagrindo ir skūstis tuo, kaip aš keliauju. Kokiu būdu, kokiu greičiu. Nu, elementariai čia, žmogiškumo reikalas. Taip kad, juk jūs ne vienas neplanuojat, įvyks ten tą avariją, nevyks, ar nu, nebent dėl to labai konkretus specialiai įbubina į kitą mašiną, kad siekdami kokio nors pelno ten ar machinacijos, tais draudimas, aš ne. Dėl draudimų dabar pašnekėjęs, nu tai kaip sakau, čia esmė ne todėl, kad aš negalėčiau pats atlyginti mano padarytas kam nuo žalos, bet jeigu yra tokia kompanija, kelios kompanijos, kurios viešai deklaruoja pas savo teikimą tokią paslaugą, kodėlgi jomis nepasinaudoti ir nenusimti savo galvos skausmą. Jeigu tos jų siūlomas paslaugas iš tikrųjų atitinka tai, ką jie deklaruoja. Esmė tame, kad aš pasinaudočiau tokią paslaugą, bet tik tai kaip vyras nuo savo vardu Dainis, ne kaip asmuo, juk nesmenį draudžia, o gal asmenį draudžia. Sakau, aš nesmu, man nereikia asmens draudimo, man reikia draudimo sąlyginai tai priemoniai, kurią aš judu, kurią aš naudojuosi savo judėjime. Tai kokių čia dar kodų reikia. Tai vat, šiuo aspektu aš manau, kad esu diskriminuojamas tų draudimo kompanijų, kurios nesutikė galimybės įrašyti į kokį nors formuliarą ar dvipusę sutartį. Nes aš bendrauju dvipusių sutarčių pagrindų ir rašyti vietoje į to neegzistuojančio asmens kodo, kaip sakau, aš nesmu, pavyzdžiui, gimimo dienos domenų kokio nors. Nematau tame problemą, bet draudimo kompanijas tame mato problemą. Pavyzdžiui, regitroje, irgi valstybinį įmonę, nemato tame problemą. Ir ten yra laukeliai atsiverskite, pardavimo pirkimo sutartį, ten yra laukeliai ten asmens kodas, patys pasižiūrėk. Arba gimimo diena, jie rašo data, o gimimo diena. Jeigu asmens kodas nesuteiktas, tai jie jau bent jau palieka pasirinkimą šiokia tokia laisvė. Draudikai nieko nepalieka šiuo aspektu. Tai vat, plika diskriminacija, sakyčiau. Ką čia dar praleido? Nu, kaip sakau, jeigu kam aktualu, apie atpažinimo ženklų temant mano judėjimo priemonių, kurios padeda man judėti, nu, jeigu bus laiko ant Šatrijos atvykęs 23 dieną, nu, vakarop tai tikrai būsiu ten. Linksminsiu su visais ir su bendraminčiais kartu. Jeigu turėsiu laiko, galėsiu bendrais bruožais paaiškinti, ką aš čia esu mislės, kodėl būtent taip, o ne kitaip. Galiu tik pasakyti, kad yra, vat, sakau, ne per vieną dieną
tai padariau tam, kad aš tą galėčiau padaryti. Prieš tai aš turėjau atlikti daug veiksmų ir vat, visą tapkę va čia va, yra dokumentų kaip pagrindas, sakykime, visiems mano veiksmams, kuriuos aš dabar atlikinėjau. Ir konkrečiai, sakykime, tai yra vat, dvi priemonės turiu, aš pasidariau dvi tokias va patkytės, vienai priemonė, kitai priemonė, va dviem daiktams. Ir jūs, sakykime, identiškas, tik tai skiriasi tą pavadinimai. Nu, konkrečiai, sakykime, ta priemonė, kuriuo sėdžiu, vat, taip, pavadinimą Šaran, nuosavybė. Čia ne šiaip savo parašyta nuosavybė, taip sakiau, jūs turite teisę nuosavybę. Čia yra krūvas dokumentų, kuriuos aš turėjau pasidaryti. Miškiuką parodot, mačiau, tas švėjimas vadinas, vat, su, ne su LT, čia, ne su regitros čia kažkokiu ženklu, bet sakau, va, tas pats, kas ant to ženklo ten ir yra pavaizduota. Nuorašas pas notarą. Pirkimo pardavimo sutartis, va čia, jinai atitinkamai išpildyta ir ne kiekvieną masylą išaiškinsiu, kaip ją pildyti. Konkrečiai, kad jinai nebūtų prie sistemos pririšta. Tai čia yra formuliaras, čia pasakyti, paturbintas toks regitros formuliaras, kur sakau, va čia va yra va, asmens kodas, įmonės kodas, gimimo diena, kai asmens kodas nesuteikimas. Va toje vietoje čia yra. Aš čia kai ką paturbinu tai sutartį, bet nu, praėjo. Sakykime, ten tai regitrui praėjo, jie ten pasiima kopijas, įsiega į bylą toliau. Yra va tokia va dar sutartis su liudininko aukščiausiais štampais ir rekvizitais tarp pardavėjų ir pirkėjų. Nu, konkrečiai tik vieną sakinį galiu vat, paskaityti. Irgi svarbu, už sandorį pardavėjai atlyginta 1 euro nominalo spalvoto metalo moneta. Čia ne šiaip savo įrašyta, va čia va. Toj sutartį ir to sutarties formuliarą aš irgi pateiksiu tik tiem, kas gyvai manęs klausinės ir matysiu, kad temoje kertat jūs, nes kiekviena masyla įrodyt tokius dokumentus, kuriems aš gaišau metų metus ir jie vis tiek nesupras ir dar bando kažkokį negatyvą pilt aptarinėti, tai na fik man to reikia, laiką gaišti. Na konkrečiai regitros pažymai, kad transporto priemonė, kaip jie sakė, išregistruota yra, tai vat nuo buvusių tų savininkų, kurie valdė jas nuosavybės teisę, atsikabinta yra. Galiuojantis dar techninių apžiūrų, kuris šiaip tai niekinis yra tas reikalas. Kraudimas nelemtasis. Kreipimasis nurodymas. Reiškia, valstybinės įmonės regitra vadovai tiesiog. Vat, kreipimasis nurodymas, kuriame vat, suminėti visi tie nauji duomenys atpažinimo ženklai. Vat, konkrečiai vat, gyvo vyrovo. Nurodyta ir jis yra akceptuotas. Gauta, priimta, nusiųsta, kam reikia. Centrinis registras būstinis. Nurašas va, to paties. Reiškia, notaro. Ir kitką, notarijate va, buvo prasitarta. Notarė, kaip pasakiau, nu, tai pagyriau, sakau, drąsiai jūs tokius dokumentus sutvarkot. Sako, aš nematau teisinio pagrindo kokio nors, kad galėčiau atsisakyti, reiškia, nu irgi nepacituosiu, bet pasakėt. Tie visi vat, mano sukurti dokumentai, kad būtent mano sukurti dokumentai, neprieštarauja jokiam įstatymui ir jokiam teisiniam aktui, kad jinai, notarė, darydama nuorašus, galėtų atsisakyti suteikti man tą paslaugą, daryti nuorašus. Nu tai, jeigu jau notarė, iš notaro gildijos ten, kur teisėjai, prokurorai, advokatai, visokie, pasakė taip, tai ką gali kažkoks kelių policininkas, nu, aš dar negirdėjau apie kelių policijos gildiją kokią, bet apie kelių policijos ten tą, kaip jinai dabar ten vadinas, profsąjungą, va, tai girdėjau, va, tai va, kur notarai, kur tie stovintis ant kelio, ten su tom mašinom ginti, saugoti, padėti. Ką jie gali amsėti, jeigu iš aukštesnio lygmens pasakyta yra, kad va, tie va, dokumentai neprieštarauja jokiem teisiniam aktam, įstatymam ir konstitucijai net neprieštarauja, tai vadinamai Lietuvos Respublikas. Aš sakau, kolono bananijos. Taip kad hebra, va, tas va, visas papkytes, nu, čia ne vaikų žaidimai, ne šposai kažkokie. Ir tikrai ten pirmokai, pradinukai, arba to lygio mentaliteto turintis ir mąstantis tuo lygiu, nepasidarys patys. Tai aš va, kaip lakmuso popierėlį, va, parodyčiau vieną dokumentą, va, tam, kuris nori va, tokius numerius. Nepažinimo ženklą, bet numerius tokius. Ir aš tokiu noriu buvo tą komentarą. Duočiau paskaityti tokį dokumentą ir paskui keliais nepravliaiščiami vaprosami, kaip čia užduodamais klausimais. O užduočiau keletą klausimų ir žinočiau, ar jis turi supratimą iš viso, ką iš čia rankoje laikė ir ką iš čia perskaitė. Ir ar verta ar ne, nes hebra, pasakysiu taip, kad
jeigu jūs patys išdrysit, nu, pakartau tą, ką aš padariau, ką paskui mano bendraminčiai kartu padarė, palaikantis mane ir aš juos palaikau. Ir jūs nesugebėsit atstovėti to savo veiksmo, to savo teiginio, to savo valios išreiškimo. Bet kokioje elementarioje situacijoje, kai jūs jums sustabdys tie pakelių plėšikai, žvejai, kaip Marius sako, žvejojantis, nu ko čia numelžt dabar, stojant šalia gatvė ir žvejoja. Tai jūs būsit suvalgyti sistemos greitai ir kaip dokumentų klastotojai kokie nors ir kaip klaidinantis sistemą su tais atpažinimo numeriais, neženklais, kaip neturintis registracijos, neturintis draudimo, neturintis galiojančiais technikinės ten apžiūros kokių nors talonų. Jūs suės, greitai jūs suės. Todėl iki to lygmens, nu aš nesakau, kad aš čia kažkoks profesorius, bet aš keliais alkūnėm praėjau pats visą tą reikalą. Sakau, prašau agonį, vodų į mėdinąją trūbą, iki kol atėjo to supratimas, jis atėjo ne taip, kad taip staigiai, bet po truputį, nu buvo momentų, kai staigiau kažką suprasdavau, atėjo ir aš išdrįsau tą padaryti, ką aš padariau. Bet, aišku, daug abejonių įvairių ir tokių misliavonių, bet aš tiesiog dariau, aš nepliurpiau ten, nežiūrėjau, kaip kiti, nelaukiau, kol kiti ten pasidarė, aš tiesiog jėmiau ir padariau. O tą, ką jums parodžiau, tai aš jums parodžiau plikus faktus. Ne dėl to, kad pasigirčiau ten save, kaip nors išaukštinčiau, save kažkaip išskirčiau ten iš kitų. Aš tiesiog vyras, dušė, sielą, va, tam vyro avatarė čia esantį šioje matricą, kaip ir kiti, kurie yra tokie pat. Neskaitau ten tų avataro tuščių, kurie tik tai čia reproduktoriai ir inkubatoriai ir neturi tikslą, bedvasiai, kaip sakau. Vat visi turintis tą supratimą šiokį tokį. Labai tikiuosi, kad supras, kodėl aš visą tą reikalą pradėjau. Iš viso, kodėl aš visą tai pradėjau. Reiškia, aš nebuvo taip, kad atsibūdau ir sugalvojau. Ir ne todėl, kaip sakau, kad aš ten susikaldžiau kokį nors piedestalą ar tribūną, užsilipčiau ten savo išaukštinčiau ir rėkaučiau, kad į mane atkreipti dėmesį. Manęs nekamuoja dėmesio trūkumo sindromas, kaip daugelį ten lojančių ant manęs. Man viso to nereikia. Man tiesiog gaila kai kurių, iš tikrųjų, sistemiškai vadinu žmonių, kurie va, to visai bandomeniai yra priversti. Eit, plaukti pagal srovę arba į ten, kur ta bandominė banda neša juos. Ir aš tiesiog noriu parodyti kryptį, link kur reikėtų žengti pirmą žingsnelį norintiems, patiems norintiems, ištrūkti iš to srovės. Kad nebūtina ir nebūtina su ta banda eiti ten, to labiau, kad tie, kurie šiek tiek protingesni turi analitinį mąstymą, jie pakėlė galvą ir šitos bandos numato, kad ten, kur ta banda eina, ten kelio gale ir tas kelio galas, matos, ten skerdyklai yra. Tai vat aš noriu šiek tiek pasidalinti informaciją plikiais faktais su tais žmonėmis. O kaip jau jie tais faktais pasinaudos? Kaip sakant, duodavot įrankį. Tai vat čia jų reikalas. Aš nieko neverčiu, niekam nelepiu, labiau ten tikrai neprivartavau, kad jūs tai padarykit, vat, ta. Ir kaip eilinį kartą sakau, jeigu kažkam nuo mano konkrečių veiksmų drasko bambą ar suka vidurius, nu, tai ne mano čia problema. Aplenkite mano kanalą, neaptarinėkite tų mano reikalų, nesidomėkite jais, gyvenkite kaip gyvenat. Aš gyvenu kaip gyvenu. Ir jeigu kažką mano gyvenimas, tai pasakykime, mano atliekami veiksmai tam gyvenime, tai vadinamu, imponuoja ir kažką galite pritaikyti savo, tai jeigu neuždės aš kokio nors ten autorinio reikalo, tai prašau, naudokitės šablonais. Nu ir dar vienas toks aspektukas, tai sakau, dalinsiuos dokumentų formuliarais, dokumentų, kuriuos aš pats sukūriau, pats siuntinėjau, į kuriuos gavau atsakymus, kurie užvizuoti, kurie akceptuoti sistemas. Dalinsiuos aš su tais, kurie gyvai apie tai klausinės, bet kadangi aš nelabai daug laiko turiu, tom konsultacijom, važinėjimam, paskaitom to labiau asmeniniam kažkokiam individualiom konsultacijom jūs, tai užsiims mano draugas, vyras nuo savo vardu Petras, kuris sutiko skirti tam tikrą savo laiko dalį. Atsakymams į tos klausimus, kuriuos uždavinėt man, tai vat per jį galima sužinoti, bet už jo sugaištą laiką, jūsų abipusio susitarimu, jūs turėsit jam ir atsilyginti. Nes, kaip sakau, aš ne visada galiu skirti jums laiko, o vyras turi supratimą toj temai ir sutiko, mielai jums padėti, jis ir atsakinės į tos klausimus, jeigu ką, o jūs jam ir atsilyginti. Nu tai ką, tam kartui tiek, jeigu ką prisiminsiu, pripliusuosiu prie to vaizdą dar.